Lietuva yra Europos valstybė Baltijos jūros pietrytinėje pakrantėje. Pirmieji gyventojai Lietuvos teritorijoje apsigyveno 11-9 tūkstantmetyje prieš mūsų erą. Rašytiniuose šaltiniuose Lietuva paminėta 1009 metais. Senoji lietuvių mitologija, religija ir su jomis susijusios apeigos – tai žmogaus dvasinės kūrybos reiškinys. Senovės lietuviai gyveno gamtoje, gamtos ritmu, stengiasi pažinti jos paslaptis. Birželio mėnesį saulės gražos metu, kada trumpiausia naktis ir ilgiausia diena, buvo atliekamos apeigos deivės Kupolės ir jos dukros Rasos pagarbinimui. Šios dievybės susijusios su augalijos suklestėjimu, globojančios ir saugojančios jas nuo visokių nelaimių, besirūpinančios augalų žydėjimu. Išvarginti skubėjimo, miesto triukšmo ir civilizacijos, mes grįžtame į motinos gamtos prieglobstį. Kartu su savo protėviais norime išgyventi rasų šventę, pagarbinti deivę Kupolę, pasidžiaugti žydinčiomis pievomis, klestinčiais augalais. Švenčių išvakarėse merginos ir moterys renka žolynus, kupoliauja. Žolynai tuo metu turi daugiausia gyvybinės jėgos, vaistažolės, gydomųjų savybių, magijos. Gamtoje didysis sužydėjimas, todėl raso šventės metu pinami vainikai. Apeiginius vainikus iš surinktų pievose žolynų pinasi moteris, o ypatingai merginos. Jais dabinasi galvas, iš jų spėja ateitį. Vainikai pinami iš 9 ar 12 skirtingų augalų. Senovės lietuviai šventė siejo su žodžiu šventas. Kad ateitum į šventę, reikia ne tik švariai nusiprausti, užsivilkti baltus marškinius. Reikia ateiti švarę sąžinę, ramę širdimi, neatsinešant pykčio. Rasų šventėje kupolėmis, žolynais išpošėmi šventiniai vartai. Kiekvienas įžengęs pro vartus tampa šventės dalyviu. Jau apvaikščiojome laukus, pievas, nusipinėme vainikus, susirinkome kupolės. Kupolės renkamos iš 9 laukų, einant ratu atsisukus veidų į saulę skinama po žolyną. Tikima, kad šie žolynai atneša žmonėms sveikatą, laimę, apsaugo nuo visokių blogybių, pasižymi stebuklingomis galiomis. Vakaro tyloje ir ramybėje, apšviesti paskutinių besileidžiančio saulės spindulių, patiklus lyg vaikai, klausomės ramių ir įtaigių žolininkės žodžių. Iš mūsų surinktų žolynų galima atspėti ateitį, galima daug ką pasakyti apie mus pačius. Vasaros diena buvo pati ilgiausia. Ilgiausiai švietė saulė, o dabar jį gręžiasi nuo mūsų. Nuo šiol dienos vis trumpės, naktis ilgės. Buvo manoma, kad saulė, kaip ir kiekviena moteris, dirbanti įvairius darbus, verpianti, skalbianti, brendanti per pievą, sodinanti sodą, semianti jūroje vandenį, einanti pirtin, siūvanti, raikanti duoną, skaičiuojantį žvaigždės, einantį vaišes, mėgantį, besišukuojantį, besimaudantį. Lietuviai saulė labai mylėjo, gerbė, kalbėjo jai maldas. Saulė naikinanti ligas ir teikianti sveikatą. Ji gyvybės davėja. Liaudės medicinos gydymai, užkalbėjimai buvo atliekami saulė leidžiantis ar tekant.
Todėl ir mes šį vakarą, palydėdami saulę, dėkojame jai už gyvybę, šilumą ir šviesą. Prašome, kad ji būtų mums gera, neišdegintų mūsų laukų ir pievų, o šildytų ir augintų. Saulė nusileidus, žmonės baigdavo visus darbus, tikėdami, kad tada prasideda velnio viešpatavimas. Todėl mūsų protėviai garbino ir saugojo kitą šviesos ir šilumo šaltinį – ugnį. Neleisdavo jai užgesti, kad neatsėlintų tamsa. Kad ugnis ilgiau rusentų, į žydinį su anglimis įdėdavo medžio kelmelį. Buvo manoma, kad ugnies deivė Gabija, gyvenanti kiekviename žydinyje ar toje vietoje, kur anglis apgaubtos pelenais. Gabijos ugnis kas kart buvo atnaujinama. Šį vakarą, palydėję saulę, mes, kaip ir mūsų protėviai, užkursime naują ugnį aukure. Kad įskelti kibirkštį, imamas į žydinio anglies gabalėlis, akmuo ir titnagas. Įskėlus kibirkštį, uždegamas pernykštis paukščio lizdas. Jo ugnis pernešama į aukurą, kur sukrauto žalios, dar neišdžiūvusios malkos. Ugnis aukure degs visą naktį. Mūsų protėviai ugniai klodavo patalą ir ją kasdien apklodavo. Stropiai ir gražiai sutvarkydavo žarijas, apklodavo, apgaubdavo jas pelenais. Nakčiai net ir švaraus vandens puodelį pastatydavo, kad ugnelė turėtų kuo nusiprausti. Ta erdvė prie aukuro būna ten, kur jūs dalinsite savo svajonėmis, savo mintimis ir savo gerom žiniom. O šitą ugnį iš aukuro perkelsim vėliau į laužą šviesą. Tai ir prašymas yra, kas dar neišsibūrė, kupolės turit, tai su tom kupoliom klausia, ką daryti. Tai su kupoliom taip yra. Prašymas yra, gal nemeskim jau kurėlį, negesinkim jau kupoliomis.